pratęsiu energetinių pasąmoninių programų blokų temą. Šioje vietoje, kur vadinama trečia akis, kur yra mūsų smegenys, hormonų centrai, hipofizė, epifizė, šita vieta yra tarsi vartai į būtent žmogaus individualybės lygmenis. Ir čia yra įvairių susikaupusių programų iš sielos reinkarnacijų, iš giminės linijos, protėvių programos. Šios programos, šitas centras daro pagrindinę įtaką mūsų mintims, mentaliniam laukui. Mūsų mintis įtaką daro mūsų emocijoms, jausmams. Jausmai įtaką daro mūsų eteriui, energijai ir galiausiai tai atsiliepia fizinio kūno sveikatai ir būsenai. Todėl, jeigu mes norim būti sveiki, sėkmingi, klestintis, visgi reikėtų pradėti nuo šių trečios akies vartų. Pasižiūrėti, kokios ten veikia pasąmoninės programos. Programos yra dviejų tipų. Vienas mes galim anuliuoti, transformuoti, pakeisti, o kitų negalim. Jos jau yra duotos kaip ir visam gyvenimui. Ir tas, kurias mes galim pakeisti, tai yra kaip energetinis šablonas, duotas tik šiai reinkarnacijai, šiam gyvenimui, kad, tarkim, patobulėti, kažko tai išmokti. Ir ši programa, kai atlieka savo funkciją, jau gana lengva ją transformuoti į šviesą, į šviesos kodus. Jeigu programa yra sielos matricos lygmenyje, tai jau yra nekintanti dalis ir atpažinus ją galima panaudoti kaip jėgą. Ta prasme, kad minusą paversti pliusu, išnaudoti kaip jėgą. Pavyzdžiui, jeigu yra programa, tarkim, protėvių buvusiose reinkarnacijose buvo duoti biednystės įžadai, kuomet žmogus išėjo į vienuolyną, priklausė kažkokiai tai religiniai bendruomeniai, tai įžadai priesaikos turi labai stiprų energetinį užtaisą visom ateinančiom kartom. Ir jeigu tai yra matricos lygmenyje, tai galima, sakysim, paversti tai kaip jėgą, tai, sakysim, tai gali veikti kaip variklis, eiti savo sielos keliu. Nes tas kritimas į trūkumą, į visišką, tarkim, finansinį trūkumą, tai gali būti jėga, maksimaliai pažadinti savo sielos potencialą, eiti sielos keliu. Yra įvairių tų programų, jos labai puikiai išsamei yra aprašytos Stevo Rotherio knygoje, perduotoje informacijoje, čenelingo būdu Duchovnaja psichologija. Man teko skaityti tik rusų vertimą, galbūt jau dabar yra ir lietuvių vertimas. Tai ten išsamei yra aprašoma, jei neklystu, 12 tų programų, pavyzdžiui, tokios programos kaip meilė sau ar ribų nusistatymas, melo programa, ir būtent jis labai puikiai ten paaiškina, kaip jos veikia ir kada jas galima ar negalima pakeisti, kai yra šablonas ar kai yra matricos lygmenyje. Nežiūrint, jeigu yra kažkokios esminės programos, kurių mes negalime pakeisti, tai tikrai yra labai naudinga informacija pasižiūrėti, kaip ją pasukti savo naudingų keliu.